Taigi visi mėlyi žiūrovai, ir taip sakant, net nežinau, turbūt reikia pradėti nuo to pagrindinio dalyko, apie ką čia aš noriu ir pakalbėti. Ir po ten paskutinio video dabar to 30 ten kaip, nu, iš esmės ten su ta arka, kuri reikalai visi yra, ten visi, manau, iki skausmo jau žinom. Tai, žodžiu, ten keli žmonės ten su tais visokiais ten pagalbom, paramom, visokiam ten žodžiu ir panašiai, šiaip siūlė ten žodžiu, kad gal parem galim, na žodžiu, smėtame, kad šiaip niekad kaip ir milijoną kartų sakiau, neplanau čia kažką tai pelnytis iš to kanalo ir panašiai. Realiai ir dabar neplanuoju, tai žodžiu, esmė tame, kad viskas taip paprasta yra, tiesiog, nežinau, priėmiau tokį sprendimą, kaip nežinau, bandymą, kaip čia pasakyti, nu tiesiog taip išėjau. Paėmiau žodžiu, nuėjau į tą, ten kur vienas žmogus pasiūlė, Patreon, tai ne ten kur gali. Žmonės tiesiog ten paimti ir kas mėnesį ten kažkokią sumą, tarkim, ten po 1 eurą ten ar dolerį ten pervest ten ir taip padėt, paremt ten kažkokį žmogų, tai kurie kažką tai nežiūrėjau, ką jisai ten veikia. Ir taip žodžiu, tokiu principu ten taip ir tą sukūrėjau anketą, nu ir ten dabar tą anketą sėdi, tai ten žodžiu, jeigu kas nors ten, nežinau, norit, tai galit padėt, nu. Nežinau, paremti, tai labai būtų malonu ten, nors tikrai aš čia niekam nesakau, niekas ten iš esmės neiki ten ir niekas čia šis nuo to nesikeis, tik tai vienintelis dalykas pasikeitė, kad dabar yra ta anketa ir jeigu tikrai norit ir nežinau, neturit kur pinigų dėti, tada galit ten paremti, bet iš esmės tai, nu tik tiek ir ten norėjau pasakyti ten, kad jinai dabar yra ir nieko daugiau aš neminėsiu, tik tai padėkosiu ten žmonėms, kurie jeigu ten su galvos ten taip pat ten dabar paimt ir tą taip sakant padėt, remt mane. Aišku, ta prasme, visiems aš dėkoju, nesvarbu remia, neremi, bet nu, kai jau, jeigu tau duoda į rankas už nieką pinigus, tai ir ta prasme, tu sako tau, tu esi labai fainas, tai nu, kaip tu gali nepadėkoti jam, tam žmogui iš vis ten triukupai ir nežinau, nu, neturiu žodžių, kaip, ta prasme, nu, niekad net negalvojau, kad čia tiek bus kažkam tai fainai, čia įdomu žiūrėti ir panašiai, tai žodžiu, čia taip ilgai nesitėsia nieko, tai vienintelis dalykas, kuris pasikeičia, tai kad po mano video ten aprašyme atsiranda nuorodo, kurią paspaudus, kas nori, gali ten mane paremti, kiek nori, kas mėnesį, ten žodžiu, bet visiškai tai nesakau, kad kažkam tai ten paremti, nieks neparemkite iš viso, tai geriausiai tai uždarysiu ir bus ramu, kai visada tas žodžiu, kanalas toksai paprastas, nes vat, man tos reklamos visokus irgi ten kaip tie AdSense ten ir panašiai, ten tie visokie, aš ten net nežinau, kaip jie ten veikia, nu, principą ten žinau, bet nesidomėjau ir žodžiu, man labai užknisa ten tie, kaip meta ten tas reklamas, tai žodžiu, už tai aš ten nieko nededu ir dėl to, dėl kito, nu, esmė tame, tai va čia pabandžiau, dabar, žodžiu, sakau, ne viens nešėpkit, neparemkit ir geriausiai bus ištynis, bus ramu. Tai ačiū ir iki.